Ignalinos rajone teliuskuojančiame Baluošo ežere net 7 salos. Pat ilgiausia jų pagal savo dydį vadinama Ilgasalė. Tai vienintelė Lietuvoje ežero sala, kurios viduryje susiformavęs atskiras ežerėlis. 7 metrų gylio ežeras ežere vadinamas Baluošo akimi. Iš į ežerėlį galima tiesiai patekti vandens keliu iš Baluošo ežero. 2 vandens telkinius jungia salos pakraštyje esantis 5 metrų pločio sąsiauris. Vanduo šalia Ilgasalės skaidrus kaip krištolas. Per jį aiškiai matosi storų, dumblo ir kriauklių sluoksnių padengtas ežero dugnas. Per daug stipriai drumsti vandens ir triukšmauti nereikėtų. Ilgasalės ežerėlio pakrantėse peri daugybė paukščių. Gulbės, koduotosios pempės, gervės. Ežerėlio paviršius tarsi puošniausia pieva, gausiai nubertas lelijų žiedais. Čia augalai įrašyti raudonąją knygą. Sumaniusiems juos skinti ir merkti vazose gresia baudos. Kaip gamtos paveldo objektas, saugoma Ilgasalė nuo Baluošo ežero kranto nutolusi apie 1,5 metrų. Artimiausiame krante įsikūręs Trainiškio kaimas.